Prie Pasvalio pieno žvaigždžių komandos prisijungęs Edgaras Želionis gruodžio mėnesį įjungė aukštesnę pavarą ir buvo tikras komandos lyderis. Gruodžio mėnesį Edgaras Želionis vidutiniškai rinko po 19 taškų, atkovojo po 9,5 kamuolio ir rinko po 26 naudingumo balus. O rungtynėse prieš Šiaulių komandą Pasvalio komandos naujokas pelnė 22 taškus, atkovojo 13 kamuolių ir surinko net 37 naudingumo balus. Oi. Edgaras Želionis. Taip ir treniruotė. Pasvalio komanda gruodžio mėnesį iškovojo 2 užtikrintas pergalės, o galingų žaidimų išsiskyręs Edgaras Želionis užsidirbo sau naudingiausio gruodžio mėnesio BCFLKL krepšininko titulą.